Moment. Oh my gosh. Sučiupti žuvį per parą delfinams reikia apie 10-15 kg įvairių žuvies. Dantys padeda patinams poravimosi metu išsiaiškinti ir tarpusavio santykius. Delfinai kvėpuoja oru, todėl kas kelias minutes iškyla iš vandens. Žmogus vienu įkvėpimu atnaujina plaučiuose tik 15% oro, o delfinai iki 90%. Viršugalvyje esanti kvėpavimo anga neriant stipriai. Yay, the sea lion is clapping. It was a good thing they got out of there just in time. I see you. Look at the sea lion, AJ. Look. Watch. Look. Whoa. He's going to catch him. Whoa. Yeah, he did it. Yay. Whoa. He's a big boy. Get that one. Oh, he's gonna play football, AJ. Whoa, look at that, yeah. He's like turn real quick. Yeah.
Oh, he's gonna play music. One, two, three, go! Hold on. One, two, three, go! Hold on. AJ, hold on, AJ, watch. Watch. Oh, he doesn't want that music. No, no. He's singing. Going around about. Kasmet į vandenynus patenka maždaug 8 milijonai tonų atliekų, iš kurių 85% yra plastikas. Gyvūnai kenčia plaukiodami tarp šiukšlių, kurios juos gali pražudyti. Ir stant atliekoms susidaro toksinės medžiagos, kurios kaupiasi mitybos grandinėje, keldamos pavojų ir žmogui. Nesumažinus atliekų, jūrų gyventojams gresia pražūtis. Išsaugokime žydrųjų vandenynų grožį, mažindami atliekų, rūšiuodami jas. O paplūdimyje nepalikime nieko kito, išskyrus savo pėdsakus. We're talking about plastic and hanging out, yeah, taking care of the oceans. Yeah. Good job, Zach. Kaliforniniai jūrų liūtai gyvena ramiajame vandenyne prie Kalifornijos ir Meksikos krantų, kur medžioja ne tik įvairių rūšių žuvis, bet ir nedidelius ryklius. Patinai užauga iki 300 kg svorio, patelės mažesnės sveria iki 100 kg. Po vandeniu nekvėpuodami gali išbūti iki 10 minučių. Vandenyje šnervės ir ausų landos sandariai užsidaro. Jūrų liūtų ūsai atlieka